Tai kokiu greičiu galima važiuoti su elektriniu paspirtuku? 25. Mopedas didesnis, ar ne? Skirtumą matote. Bet žiūrėkite, yra vienas dalykas. Be variklio galit lėkti kaip F1 formulė. Bet nors elektrinio paspirtuko projektinis greitis 25, galima važiuoti juo tik 20 km/h greičiu. Dviračio reikalavimai, kurie absoliučiai jūs nežinote. Kokie ir kur turi būti atšvaitai ant dviračio. Tai štai jau kokie 20 metų nėra dviračio priekyje baltų atšvaitų ir tai yra vienas patenkantis į 5 klausimus sudėtingiausius, sakykime taip, arba tiksliau neatsakomiausius klausimus regitroje. Priekyje baltų atšvaitų nėra. Atkreipkite dėmesį, kada reikalingi žibintai, liemenės ir taip toliau, kur važiuojant. Važiuojama dalim. Jeigu jūs važiuojat kelkraščiu, pėsčiųjų dviračių taku, šaligatviu, jums absoliučiai nieko nereikia išskyrus atšvaitus.